warning. These demonstrations are extremely dangerous and should not be attempted by anyone, anywhere, at any time. Angelas, noriu parodysiu kelias magiškus trikus. Žiūrėkite. Turim kortą. Dedame nuo šaus. Į vidurį. Stimėt kokią kortą buvo. Žiūrėkite. Nei mane į kortą. Nebegerkit. Primižau jūsų alkoholį. Dieną. Norit magiškus triukus parodyti? Žiūrėkit. Keliame kortą. Žiūrėkit. Dedame tą kortą į vidurį. Ne tą kortą paėmė visai. Ta? Ne, neįdomu man. Nu ir gerai. Ne tą man. Kodėl jūs mačiau du vidurį, jau ne vieną. Jūs sukčiaujat. Labą dieną, tikrai papangalą. Noriu parodyti jums kelius magiškus trikus. Turbūt mane matėt per televiziją. Nenoriu. Žiūrėkite. Paimė kortą. Įsidėmėjot? Įsidėmėjot? Kad nematau aš, neįsidėmėjot. Įsidėmėjot? Ne. Dedame ją ant viršaus. Dedame ją į vidurį. Nu, tas filmuoja viską. Tas turi filmuoti. Toks procesas. Žiūrėkit. Per lanką. Aš šitą kortą. Jūs turėtų reikalų su trepo angelu. Sveika. O. Tu. Aš jau mačiau per televizorių. Kraipas angelas. Tu magas, taip. Taip. Duok man spaustų ranką. Kaip čia atklydai? Nieko, ėjau. Gal nori slyvų, pilną slyvų turiu. Kokios dar slyvas? O čia slyvas, pas pažiūrėk. Kaip? Neįduosiu savo paslapčių. Parodyk dar kartą, ką nors. Žiūrėk, čia. Trauk kortą. Jau. Išmušyk. Oh my god. Ką turiu kairėje kišenėje? Ar dešinėje? Turiu telefoną ir... O! Kaip tu? O dieną? Okay.